Jonas Šiožinys. Šita žemė yra žemių gerų, žmonės dirba lengvai, o kaip klesti laukai, o kaip dera javai. Tavo žemė kalvota nuo amžių senų, nyki jaura pilna vis naujų akmenų. Nors anksčiausiai keli, nors vėliausiai guli, vargu čia kada nors derliai bus dideli. Kartais tad pamanai trauktis gal į piečiau, kur derlesnė dirva, kur prie saulės arčiau. Tik jau kaipgi tu trauksies nuo žemės savos, kaip paliksi laukus tau šventos Lietuvos. Be savos Lietuvos būtum lyg be širdies, ir tu lieki prie jos, ir prie jos tu glaudies. Šalia dusetų, kiek akim užmatai, ir žemai, ir aukštai, mėlynuoja sartai, mėlynuoja sartai. O šalia dusetų prie žydrųjų sartų, tarp žmonių paprastų ir bartų ir plaktų, tas su ėglio lazda, strazdas, toks visada, veidas spindi giedra, lyg sėlenka aušra. O šalia dusetų, prie seniai apleistų dvaro laiptų aukštų, su armonika tas, lyg tai vienas žindys, žemės meilės vaikstas, žemės meilės liudys. O šalia dusetų, prie žydrųjų sartų tarp berželių baltų, jūrinukė dievys stovi Paulių širvys. Tuos abu antanus savo lyrą žavys. O šalia, kiek akim užmatai ir žemai ir aukštai, mėlynuoja sartai, mėlynuoja sartai. Jonelis ir Onelė, senovinio meilės dueto restauracija. Onelė, varnelė, man ranką žadėjai, ulonas pamerkė, su juo susidėjai. Ulonas pamerkė ir reinviniais girdė, su juo vandravojai pamynus man širdį. Palauk, nusiduosiu aš prie Jėzavitų, kad graužatį baisiai iš dūšios išvytų. Po Mykolo švenčių, Onelė, varnelė, iš Vilniaus parnešiu peklos tau knygelę, kad tu įsigastum raguoto šėtono, kad grįžtum, Onelė, prie savojo Jono. Jonelė, oželį myluotas sapnuotas, parklyda iš Vilniaus lyg drignėm apduotas, lenkiesi kuokinių, baudies nuo jaunimo. Nemint man per vasar širdelį nerimo, be ne Jėzavitai juodė ir išgaišę, Jonelė, oželį tau galvą sumaišė. Oi, baiki pamėnų palosiu sapnuoti, atminki pats metas ažusakus duoti. Nurimtų liežuvė ir kūlę ir malę, jei grįžtum, Jonelį, pas savo Onelę. Prie ežero, prie pelėkio. Aš dar norėčiau pagyventi prie pelėkio, kur po senoviai vasaro žalsvom vilnim svaiginas, kur krykštauja antelės iš kažkur atlėkę. Norėčiau paklajoti po krantų brūzgynus, kur baigia pūti dar senolių skobtas luotas, kur gelsta šiekštai nendrių ataugynuos,
kur užmirštos vėleiklos, plūdinom apklotos, kur slepiasi pripuolamo šešėlių pabaidytos kuojos, kur kantriai laukia grobio ešerys rainuotas. Kur gaidžialakčių pusėje akmuo apsamanojas, prisėsčiau, atsikvėpčiau valandėlę menką, o kaip kitaip, ir prie pelėkio ilsta kojos. Tada čia rinktus tie, kurie iš atminties išblanko, nuo jų keistų šnektų aš pasijuščiau tarsi girtas, bet nepašokčiau netgi juodvarniui sukrankus, tikriausiai dar ne man tas kranksmas skirtas. Niekada čia kardai nešvitravo, čia nekrito galvelės taryt kopūstėliai, čia vilnis mėlynavo, nendrelės jūravo, čia amžiais ramybė klestėjo. Lelijų lapai, lyg radarai, blizgiais paviršiais, baimingai seka tolimų žvaigždynų derinius. Ir virpa, kokia diena išauš, kokie žvejai tinklus užmes, ir kokio paukščio šauksmas išbudins mėlynas gelmes. Tyla, ir tik smalsi žuvytė gracingai švysteri į jai užgintą sritį.